Taigi, kaip ir sakiau, dabar papasakosiu apie sezono įtaką genėjimo efektui. Jau dalinai tai papasakojau, reiškias, kad pavasarinis genėjimas skatina augimą, vasarinis labiau dėrėjimo procesus. Na, o dabar truputį detaliau bandysiu kalbėti apie tai. Na, va. Jau savo grupėje beje dariau postą šią temą, tai čia iš esmės pasikartosiu. Tai Susan Poizner savo knygoje siūlo žiūrėti per tokią formulę, iš tikrųjų paprasta formulė, suprantama, kad augimo intensyvumas jis yra lygus sukaupta energija padalinta iš šakų skaičiaus. Tai yra, kuo mažiau turim šakų, tuo didesnis energijos šaltinis jai tenka, kiekvienai tai iš tų šakų tenka. Ir paveiksliukas iš esmės tai parodo. Tai aš mėgstu tą analogiją su kibirų energijos arba tai yra kibirų maisto, kartais sakau. Žiūrim į medelį kairėje. Štai į šitą medelį žiūrim. Štai išsiskleidė lapai, vegetacijos laikotarpis, lapai, vegetacija. Medis fotosintezės pagalba generuoja gliukozę, tai yra energija. Ji naudojama šaknims auginti, derliui nokinti ir kaupiama medienoje ir šaknyse stresinėms situacijoms ir ateinančiam pavasariui, kada reikės pabūsti iš miego. Artėjant žiemai energija keliauja į saugyklą, į šaknis, tai ir va šitą parodo, va šitos mėlynos rodyklytės, va eina žemyn ir pripildo kibirą. Lyrinis nukreipimas. Kiek aš suprantu, būtent ta ląstelėse likusi gliukozė, tai yra medienos ląstelėse, jinai ir padeda medžiui nesušalti žiemą, neleidžia šalčiui išdraskyti ląstelių. Vanduo juk šąla prie 0 laipsnių, ir šaldamas plečiasi. O jei vanduo su gliukozė, tai jau nebe 0, jau kažkokia kita temperatūra. Tai čia taip primityviai supaprastintai aiškinu, procesai tikriausiai, aišku, žymiai sudėtingesni, bet mums mėgėjams suvokimui šito užtenka, aš manau. Taigi, per vegetacijos sezoną šitos 5 šakos su lapais, kurie buvo ant jų pagamino 1 kibirą energijos, kuri panaudos pavasarį prabudimui iki kol išsiskleis lapai ir dar žydėjimo metu, ir vėl pradės paskui pilnų pajėgumų vykti fotosintezė. Medis numetė lapus, užmygo, šaknyse kibiras energijos. Ta rodo vidurinis paveiksliukas. Taip, medis jau be lapų, tai yra kibiras energijos. Kol medis miegojo, mes 2 šakas nugenėjom. Štai, viskas. Dingo šios šakos. Medis tai nežino, kad šakų mažiau dabar. O kibirą energijos jis vis dar turi. Tai prasidėjus vegetacijai, šitą visą energiją jis stumia iš apačios į viršų. Ir tą rodo dabar dešinys paveiksliukas. Kadangi šakų yra mažiau negu buvo prieš tai, kiekviena jų gaus didesnį energijos kiekį. Todėl ir startuos intensyviau. Tai yra ūglių ant kiekvienos bus daugiau arba jie bus ilgesni, nei galėjo būti. Tokio pat efekto mes sulauksime genėdami medį jo miegų metu. Tai yra nuo lapų numetimo, kas yra iš esmės vėlyvas ruduo, iki sprogstant pumpurams. Tai yra kovo 2 pusė, balandis, priklauso nuo vietovės. O kas atsitinka, jei mes nugenėme medį vasarą? Vėl pažiūrėkime į kairį paveiksliuką. Nugenėme 2 šakas, štai. Pjaunam, šitų šakų nėra. Tai mes tokiu būdu sumažiname medžių energijos fabriką. Tai būtent lapų paviršiaus plotą. Tai yra fotosintezė jau vyksta mažesnėme plote. Tad vietoje 5 šakų atsargas žiemai dabar ruoš tik 3 šakos. Tik šita dalis, tos likusios 3 šakelės, jos ruoš atsargas. Tai jos paruoš mažiau tų atsargų. Tai vadinasi ir startuos ne taip intensyviai, kaip galėtų startuoti, jei ruoštų 5 šakos. Be to, šaknų sistema per sezoną paaugs mažiau, nes iš 3 šakų gaus mažiau energijos, nei būtų gavusi iš 5. Bendrai kalbant, tos energijos medis prikaupia tiek, kad užtektų atsibūsti, tai reiškia sprogti pumpurams, pražysti, jų lapų žydėjimo metu dar nėra, ir paleisti energijos fabriką lapų pavidalu, tokio dydžio medžiui, koks jis buvo prieš užmiegant. Jei būtų lengviau suprasti, galima galvoti, kad medis prisimena, kiek šakų turėjo, kai užmigo.
Tai ir apskaičiuoja reikalingą kiekvienai, apskaičiuoja aišku kabutėse, apskaičiuoja reikalingą kiekvienai šakai energijos kiekį. O atsibūdęs pasinaudoja tais kabutėse skaičiavimais, tik nežino, kad šakų jau mažiau yra negu buvo. O jei genėsiu rudenį, koks bus efektas? Na tai dabar pagalvokime. Ruduo, reiškia vasara, kuri yra pats aktyviausias fotosintezės laikotarpis ir kai aktyvūs visi biologiniai procesai jau pasibaigė. Spėčiau, kad per vasarą energijos medis prikaupė daug. Rudenį jau mažiau kaups, nes medis ruošiasi miegui, biologiniai procesai po truputį turėtų lėtėti. Tai išeina, kad kuo arčiau žiemos mes genime, tuo efektas panašesnis į pavasarinio genėjimą. Kuo toliau nuo žiemos, tuo panašesnis į vasarinį. Tai mano supratimu, jei mūsų tikslas išlaikyti medį esamo dydžio, ruduo jau per vėlu yra. Taip, mes pamažinsime kažkiek sukauptos energijos kiekį, bet tai mažai palyginus su tuo, kas būtų, jeigu nugenėtume vasarą. Ar tai reiškia, kad rudenį negalima genėti? Ir tie, kas taip daro, daro neteisingai? Ne, tai to nereiškia. Tai priklauso nuo tikslų. Vėlgi, aš paaiškinau niuansus, kokia įtaka daro sezonas ir kodėl būtent tokia, o jau jūs sprendžiate, kada genėti. Na, galbūt nespėjote vasarą, gyvenimas atsitiko ir negalėjote vasarą nugenėti. Tai galite ir rudenį pagenėti, o pernykštį ūglį patrumpinti pavasarį. Tada ateinantį sezoną ūglių bus mažiau. Kai kalbėsime apie augimo ir derėjimo balansą, tada ir pasakysiu detaliau, kaip suvaldyti augumą.